Indikatoriai. Indikatorius tai matematinių apskaičiavimų paremtų kainos ir arba apimties reikšmėmis rezultatas. Gauti rezultatai naudojami prognozuojant kainos judėjimo pakitimus. Egzistuoja daugybė techninių indikatorių. Visą tą daugialypę ir įvairiaspalvę indikatorių knibždalynę galime suskirstyti į keletą grupių. Tendenciniai krypties indikatoriai. Tai indikatoriai, kurie rodo kainos judėjimo kryptį ir seka paskui rinkoje esamą tendenciją. Osciliatoriai. Tai indikatoriai, kurie lenkia kainos grafiką ir gana dažnai parodo mums tai, kas netrukus turėtų nutikti su kaina. Apimčių indikatoriai, Bilio-Williamso indikatoriai bei įvairūs nestandartiniai indikatoriai. Visus juos rasite populiariausiose prekybos platformose, tokiose kaip MetaTrader 4. Malonu, kad susipažinote su indikatoriais ir jų rūšimis. Dabar pabandysime nupasakoti, kaip jie veikia. Šios matematinės formulės, pagal kurias indikatorius parodo įvairiausius lygius, susideda iš praeities duomenų. Naudodamas juos, prekeivis bando nuspėti ateities grafiko judesius. Deja, realybėje šie indikatoriai pagalbininkai, kurie puikiai parodo praeitį, ne visada gali tiksliai padėti nuspėti ateitį. Kartais signalai vėluoja arba būna netikslus. Visą tai galima paaiškinti matematinėmis formulėmis, kuriomis koduojami šie indikatoriai. Esami tikrieji rinkos signalai paprasčiausiai yra dirbtinai apvalinami formulėmis. Neretai prekeiviai naudoja kelis indikatorius, kurie rodo skirtingus duomenis. Savaime aišku, jog tai klaidina. Dar viena pasitaikanti klaida yra ta, jog prekeiviai paprasčiausiai nėra tinkamai susipažinę su indikatoriaus veikimo principu. Tačiau yra keli populiarūs indikatoriai, kuriuos dažnai naudoja prekeiviai. Vienas jų MACD – slankiojo vidurkio, konvergencija ir divergencija. Apie tai kitoje pamokoje. Kaip visuomet, sėkmės prekyboje.